Sveiki, mėly bičiuliai. Nuostabus oras, vasara, šiandien birželio 18. O vakar Vilniuje baigėsi 3 dienų šeimų sąjūdžio, šeimų maršo mitingai su prie vyriausybės, prie Seimo, prie prezidentūros. Ir aš kažkodėl tai girdžiu įvairiausių nuogastavimų ir prastų dalykų akcentavimo. O aš manau, kad tai yra tų žmonių, kurie aplamai visą gyvenimą yra nevilty, visą gyvenimą yra abojume ir be energijos, be vilties, be lūkesčių. Vat tie žmonės dabar ieškojo, kas tam judėjime ten negerai. Tai yra blogiausia, ką mes galime padaryti. O geriausia, ką mes galim padaryti, tai akcentuoti, kas buvo gerai. O ten iš tikrųjų buvo labai labai daug gero. Ten tikrai buvo labai daug tikėjimo, kuri jau šalis mūsų buvo beprarandanti. Ten buvo labai daug meilės viens kitam. Ten buvo labai daug gerų, puikių, šaunių žmonių. Ten buvo ir vyrų, ir moterų. Pravažiavo mašina, energinga. Tai va, ten buvo ir aukštų, ir mažų, ir mokytojų, ir gydytojų, ir darbininkų, ir direktorių, ir senelių, ir anūkų. Ten tikrai buvo viską, bet ten nebuvo vieno, ten nebuvo piktų, ten nebuvo veidmainių, ten buvo visi tikri, natūralūs, nuostabus Lietuvos žmonės, tikri piliečiai, tikri patriotai, kurie metė savo reikalus, metė savo darbus, poilsi ir atvyko rimtai, rimtai pasikalbėti. Ir ačiū Dievui, kad atsirado žmonių ir vyriausybėje, ir Seime, ir prezidentūroje, kurie kalbėjosi, nes kaipgi galima nesikalbėti su savo piliečiais, kurie kūrė šią valstybę. Ir daug metų praleidus kreivų veidrodžių karalystėje tarp veidmainių, o tokių tikrai yra, tai čia buvo atgaiva sielai, va tie žmonės, kurie buvo atvykę, pokalbiai su jais, nuostabus metas, va juos išklausant. Ir ką noriu pasakyti tikrai, kad aš labai džiaugiuosi, kad kyla tie žmonės, kad atsiranda piliečiai. Tikrai aš manau, kad rinkėjų bus Lietuvoje nebe 40%, o tikrai bus bent jau 70%, nes tik tada mes turime vilties, kad kažkas keisis, nes jeigu mums 60% neteina į rinkimus, tai be abejo, kas išrenka šitą valdžią. Na ir baigdamas va šitą savo pamąstymą apie tai, kas įvyko Vilniuje, apie tas 3 dienas, apie tos mitingus, noriu tikrai pasakyti, kad kiekvienas, kas mane dabar girdite, kiekvienas, kuris nori iš to šalyje gyventi ir prisidėti prie gerovės valstybės kūrimo, kiekvienas, tikrai turite šitą sąjūdį gausinti. Nėra kito varianto, patikėkite. Va tie, kuriems teko laimė dalyvauti prieš 23 metus, pirmojo sąjūdžio gimime, mato, kad labai labai viskas panašu. Aš suprantu, kad didžioji dauguma šitų mitingų dalyvių, kurie dar buvo visiškai jaunučiai, tuo metu neprisimena, kas buvo. Bet aš tuo metu buvau sostinėje, aš buvau įvykių sukūry. Aš pirmas pakabinau kvietimą į sąjūdį sporto komitete. Man teko garbė pirmininkauti olimpinio komiteto įkūrimo suvažiavime. Ir aš noriu pasakyti, kad jeigu ne dabar, tai kada? Jeigu ne mes visi tai kas, mes turime būtinai prisidėti prie šito judėjimo auginimo, prie šeimų sąjūdžio kūrimo, būrimo ir palaikymo. Visapusiško. Ir net nesukime galvos, kas tenai, kokie ten kleckai nukritę, kas tenai, ką blogo padarė. Apie tai net nereikia galvos sukti. Ten yra labai labai daug gero, ten yra labai graži pradžia, ten yra labai daug rimtų pasėlių, kuriuos reikia laistyti, trešti, auginti, prižiūrėti. Ir tik tada mes turime vilti, kad mūsų šalis taps tikra graži valstybė. Mes galim turėti pačią gražiausią, pačią mieliausią.
Žiūrėkit, kiek daug Lietuvoje žmonių, kurie supranta, kas čia per pasaulinės mafijos šėlsmas su tą pandemiją. Daugybė žmonių. Man skambina ir sako, dai, nevačiu Dievui, kad kažkas apie tai šneka. Tai aš sakau, tai mes galim būti lyderiai pasauliniai. Švedai ten tik tai nusimėtė kaukės, o mes galime aplamai pasakyti stop šitam visai velnevai. Va, žiūrėkite, tik tai saulė švisterio vitaminas D pradėjo gamintis ir pasibaigė. Ir šitie visi ten patarėjai ir veikėjai, na, kas jiems belieka. Dabar aiškiai, iš kokios čia zonas, į kokią mes čia perinam. Ta, ką jie darė, viskas, kaip matėte, kaip vanduo į smėlį. Tuščiai, todėl kad, nu, kaip galima kovoti su to, ko nėra. Aš tikrai nesakau, kad nėra COVID-o, bet gripas tai buvo, kuris dingo, nu nebėra gripo, atsirado COVID-as. Kuo daugiau mes kovojame su gripu, to jis tapo piktesnis ir peraugo į kitą pavadinimą. Tai čia aš nekalbėsiu, čia kalba apie tai išminčiai ir tą mums sako, mums tik tai reikia suprasti, kas yra sakoma. Bet mums dabar reikia su jumis garbingai, gražiai pabaigti va, šito šeimų sąjūdžio. Šeimų maršo gimimo etapą ir perėti į sekantį. Perėti į labai rimtas diskusijas ir rimtus apmąstymus, ko mūsų valstybėje trūksta, o trūksta labai daug ko. Tarkiutko vakar patvirtinom dviejų teismų pirmininkus, konstitucinio teismo ir apeliacinio teismo pirmininkai vakar pradėjo savo darbą. Aš abiem uždaviau klausimus. Va čia šiandien pasižiūrėkite mano feisbuke, rasite atsakymus, ką atsakė mano klausimus, ką atsakė į Konstitucinio teismo teisėjai mūsų kreipimasi Seimo narių apie pažeidimą Konstitucijos dėl prievartos testuotis ir ką atsakė apeliacinio teismo pirmininkas į mano klausimą, ką daryti Seimo nariui, kai pas jį ateina žmogus, kuris prisipažįsta davęs kyšį politikui ir STT ir jų kompanionai tą viską paleidžia vėjus. O ką man daryti? Tai vat atsakė man teisėjas, atsakė pirmininkas naujas. Paskaitysite vat, jau šį vakarą. O dabar turiu baigti, kadangi čia kelyje vat, spūstis kamščiai, reikia būti įdėmiam. Ir sugrįšiu, neužilgo mes grįšim, pasišnekėsim. O jeigu dar gausiu iš jūsų klausimų, tai mielai jau susakysiu. O klausti yra apie ką? Yra labai daug įdomių dalykų atsitikę. Pažiūrėkite vakar, ką pasakiau Seime apie šitą maršą. Ir apie tai, į ką pavirto dabar valstybės. Tautinių vertybių puoselėtojai konservatoriai. Ką jie pavirto, aš vakar pasakiau. Pasižiūrėkite vakar mano pasisakymą Seime. O dabar iki pasisutikimo sekantį kartą. Iki.